Žemaitijos pietvakariuose tarp aukštumos ir pajūrio žemumos kraštovaizdžių įsikūrusi Kvėdarna. Nedidelis miestelis, kurio istorija siekia viduramžius. Rašytiniuose šaltiniuose Kvėdarna minima jau 14–15 amžiuje, o ilgainiui čia susiformavo svarbus vietos centras, susijęs ir su karališkoju Kvėdarnos dvaru. Šiandien kaip tik ir leidžiamės į kelionę į Kvėdarną. Šiandien užsukome į taip pat nedidelį miestelį Šilalės rajone, į Kvėdarną. Kvėdarna yra nedidelis miestelis Šilalės rajono savivaldybėje, netoli nuo Šilalės. Miestelis minimas 14–15 amžiuje, taip pat yra pakankamai senas. Miestelis yra urbanistikos paminklas, yra kelios aikštės. Viena jų pagrindinė yra spindulinio plano, kita yra suformuota. Yra kažkada buvęs karališkasis Kvėdarnos dvaras. Taip kad įdomu apžiūrėti, įdomu aplankyti pagrindinius objektus, ir taip pat daugiau sužinoti apie šitą regioną. Beje, netoli miestelio, praktiškai 1 kilometras šalia miestelio, yra piliakalnis, taip pat įdomus Padievaičio piliakalnis, kurį taip pat verta apžiūrėti lankantis Kvėdarnoje arba šiose apylinkėse. Apžiūrėsime, pasivaikščiosime, kaip visada šį bei tą papasakosime apie šitą taip pat įdomų Lietuvos miestelį. Kvėdarna nedidelis miestelis Šilalės rajone, įsikūręs maždaug 14 km į šiaurės vakarus nuo Šilalės. Miestelis plyti Žemaičių aukštumos pietvakarinėje dalyje, kur aukštesnis reljefas palaipsniui leidžiasi pajūrio žemumos link. Per miestelį teka Genijo Talis, jūros upės intakas, nuo seno formavęs vietos kraštovaizdį ir gyvenvietės aplinką. Kvėdarnos senoji dalis išsiskiria spinduliniu gatvių planu, liudijančių ilgą ir nuoseklią miestelio raidą. Kaip jau sakėme, istoriniuose šaltiniuose Kvėdarna minima jau 14–15 amžiuje, todėl čia yra viskas: ir savitas urbanistinis palikimas, ir natūralus krašto peizažas. Kvėdarnos apylinkėse žmonės gyveno gerokai anksčiau, nei vietovės vardas pateko į rašytinius šaltinius. Archeologiniai radiniai rodo, kad pirmųjų žmonių pėdsakai šiame krašte siekia neolito laikotarpį, 4–2 tūkstantmečius prieš Kristų. Ypač daug duomenų yra išlikę iš senojo geležies amžiaus, 1–4 amžių, kai Kvėdarnos apylinkės jau buvo gana tankiai apgyvendintas. 9–13 amžiais svarbiu šio krašto centru tapo dabartinis Padievaičio arba kitaip vadinamas Kvėdarnos piliakalnis. Čia stovėjo medinė pilis, aplink ją buvo gyvenvietė ir laidojimo vietos. Piliakalnis buvo ne tik vietos bendruomenės centras, bet, galima sakyti, ir Žemaitijos gynybinės sistemos dalis. O viduramžiais Kvėdarnos kraštas atsidūrė kovų su vokiečių ordinų zonoje ir Padievaičio piliakalnyje buvusi pilis saugojo svarbias Žemaitijos teritorijas ir kelius. Einame apžiūrėti vieną svarbiausių Kvėdarnos miestelio pastatų – Švenčiausios Mergelės Marijos Nekaltojo Prasidėjimo bažnyčios. Dabartinė akmens mūro šventovė iškylo 20-ajame amžiuje, tačiau Kvėdarnos bažnyčios istorija prasidėjo gerokai anksčiau, dar 16-ajame amžiuje. Pirmoji bažnyčia čia pastatyta apie 1569 metus. Ji buvo medinė ir, kaip daugelis to meto miestelių šventovių, nekartą kentėjo nuo gaisrų. 1593 metais pirmoji bažnyčia sudegė, o 1609 buvo pastatyta nauja.
Na ir tais pačiais metais Kvėdarnoje įsteigta ir parapinė mokykla. Vėlesniais amžiais šventovė keitėsi dar ne kartą. 1703 pastatyta kita bažnyčia, tačiau ją 1843 taip pat sunaikino gaisras. Po 2 metų iškilo nauja medinė bažnyčia, kuri 1902 metais buvo padidinta iš šonų pristatant 2 koplyčias. Tačiau pirmojo pasaulinio karo metais 1915 ir ši bažnyčia sudegė. Jos vietoje kurį laiką stovėjo laikina šventovė. Dabartinės bažnyčios istorija prasidėjo tarpukariu. Naująjį projektą parengė inžinierius ir architektas Rytis Steikūnas, o 1936 metais projektas buvo patvirtintas. Bažnyčios statybą rūpinasi klebonas Latvis, jos architektūroje istorinės formos derinamos su tuo metu plitusiais moderniosios architektūros bruožais. Tačiau ir naujoji šventovė neišvengė karo. 1941 metais sudegė laikinoji bažnyčia, o nesenai pašventintos mūrinės bažnyčios stogas buvo smarkiai apgadintas ugnies. 1943 metais dar nebaigta šventovė buvo įrengta ir pradėta naudoti. Numatyti bokštai taip ir nebuvo pastatyti, todėl šiandien jos siluetą išskiria santūrus bebokštis fasadas. Bažnyčios viduje išlikę, kaip matėme, 3 mediniai altoriai su XIX amžiaus skulptūromis, taip pat šventųjų Antano ir Roko skulptūros. Šventorijoje galima pamatyti XIX amžiaus pabaigos koplytėlę su švenčiausios mergelės Marijos maloningosios skulptūra ir 1931 metais pastatytą medinį kryžių. Netoli Kvėdarnos bažnyčios stovi paminklas Vytautui Didžiajam, pastatytas 1930 metais, minint 500-asias jo mirties metines. Tuo laikotarpiu visoje Lietuvoje buvo statomi paminklai, įprasminantis Vytauto vaidmenį valstybės istorijoje. Kvėdarnoje šis paminklas tapo ne tik istorinės atminties ženklu, bet ir žinoma svarbia miestelio viešosios erdvės dalimi, iki šiol priminančią tarpukario Lietuvos tautinio sąmoningumo laikotarpį. Kaip minėjome, pasibaigus intensyviausiams kovoms su kryžiuočių ordinu, Kvėdarnos raida persikėlė nuo pilies prie dvaro ir besiformuojančio miestelio. Ir jau sakėme, kad rašytinėse šaltinėse Kvėdarna minima 14-15 amžiais. 18 amžiaus pabaiga tapo vienu svarbiausių Kvėdarnos istorijos etapų. 1782 metais buvo atkurta parapinė mokykla, o 1792 metais Kvėdarnai suteiktos miesto teisės ir herbas. Švietimo tradicijos Kvėdarnoje siekia daugiau kaip 400 mečius. Rašytiniuose šaltinėse minima, kad dar 1609 metais Kvėdarnos klebonai buvo įpareigoti įkurti parapinę mokyklą. XIX amžiuje miestelėje pradėjo veikti valdinė mokykla, kurioje buvo mokama rusų kalba, o pirmojo pasaulinio karo metais 1916 įsteigta 4-klasė pradinė mokykla jau su lietuvių dėstomąja kalba. Svarbus etapas prasidėjo 1935-aisiais, kai Kvėdarnoje pradėjo veikti 6 skyrių pradinė mokykla. Po 3 metų jai suteiktas iš šio krašto kilusio kunigo ir žymaus kalbininko Kazimiero Jauniaus vardas. 1950 metais čia leista steigti vidurinę mokyklą, o 1954-aisiais ją baigė pirmoji abiturientų laida. Ir augant mokinių skaičiui, 1966 metais pastatytas didelis mokyklos priestatas. Kazimiero Jauniaus vardas mokyklai sugrąžintas 2001 metais, o 2007-aisiais rekonstruoti jos pastatai. Akreditavus vidurinio ugdymo programą 2008 metų kovo 1 dieną mokyklai suteiktas gimnazijos statusas. Taip kelių šimtmečių Kvėdarnos švietimo tradicija tęsiasi dabartinėje Kazimiero Jauniaus gimnazijoje.
Mokyklos bendruomenė, žinoma, daug dėmesio skiria aplinkai, kurioje mokiniai praleidžia didelę savo dienos dalį. Ypač išsiskiria tvarkingos ir apgalvotai prižiūrimos lauko erdvės, žaluma, poilsio ir bendravimo vietos, aplinka, tinkama ne tik pertraukai, bet ir ugdymui už klasės ribų. Tokiose erdvėse mokykla natūraliai atsiveria į aplinką. Čia galima stebėti gamtą, rengti praktinės veiklas, susitikimus ar tiesiog pakeisti įprastą klasės aplinką mokymusi griname ore. Galima sakyti, kad mokykla jungia dvi svarbias kryptis – ilgą švietimo istoriją ir šiandienos požiūrį į mokyklą, kaip gyvą, atvirą bendruomenės erdvę, kurioje ugdo ne tik pamokos, bet ir pati aplinka. Tęsiame pažintį su Kvėdarna ir vykstame link Piliakalnio. Būtent vietos neatsiejamos nuo miestelio istorijos. Būtent čia slypi vieni seniausių šio krašto praeities pėdsakų, menantis laikus, kai Kvėdarnos apylinkės buvo svarbi Žemaitijos gynybinės sistemos dalis. Na kągi, einame link Piliakalnio. Padievaičio piliakalnis, dar kitaip vadinamas Kvėdarnos piliakalniu. Ir tai yra viena seniausių ir svarbiausių šio krašto istorinių vietų, menanti laikus, kai čia stovėjo medinė pilis, o aplink ją telkėsi gyvenvietė. Piliakalnis įrengtas aukštumos kyšulyje prie jūros ir Vėžos, dar vadinamos Druskių santakos. Jo status šlaitai siekia apie 20 metrų, o pati vieta datuojama nuo 1 tūkstantmečio po Kristaus iki 14 amžiaus. Piliakalnio apylinkės liudija, kad čia būta ne vien įtvirtinimų. Papėdėje aptikta senovės gyvenvietė, archeologinių radinių įvairių, keramikos, žalvarinių papuošalų. Na, o netoliese yra ir 6-12 amžiais datuojamas senkapis. Visa tai rodo, kad ši vieta išties ilgą laiką buvo svarbi aplinkinių žemių gyventojams. Na, rašytiniai šaltiniai mena ne vieną kryžiuočių ordino puolimą. 1305 metų žiemą pilį puolė kryžiuočiai, 1317 ir 24 metais buvo sudegintas jos papilys, o 1329 pilis galutinai sunaikinta. Po šių įvykių Piliakalnio kaip karinio centro reikšmė išblėso, tačiau pati vieta išliko krašto istorijos liudininkė. Žinoma, laikas pakeitė ir patį Piliakalnį, nemažą jo dalį nuplovė jūros upė, o vakariniai šlaitai iki šiol veikiami erozijos. Tačiau išlikęs reljefas, priešpilis ir senosios gyvenvietės pėdsakai, leidžia įsivaizduoti, kokią reikšmę ši vieta turėjo prieš daugelį šimtmečių. Be to yra manoma, kad čia valdant didžiajam kunigaikščiui Vyteniui gyveno ir Žemaitiją gynė jo brolis Gediminas, kurio vardu ir buvo pavadinta pilis. Taigi kitaip ši pilis buvo vadinama Gedimino pilimi. Netoli Piliakalnio per jūros upę driekėsi kabantis pėsčiųjų tiltas, arba lieptas, kitaip sakant. Nedidelis, tačiau gana išraiškingas šios vietovės akcentas. Jis sujungia abu upės krantus ir leidžia iš arti pajusti čia tekantį vandens ritmą bei slėnio kraštovaizdį. Pereinant lieptu atsiveria kitoks Padievaičio vaizdas, kur kas ramesnis, arčiau gamtos ir kasdienio šio krašto gyvenimo. Kabantis pėsčiųjų lieptas per jūros upę čia dažnai vadinamas beždžionių tiltu, nes vaikštant jis šiek tiek linguoja ir suteikia žaidybinį nuotykių pojūtį. Kaip matome, tai siauras lengvos konstrukcijos tiltelis skirtas tik pėstiesiems, jungiantis abu jūros krantus ir leidžiantis iš arti pajusti upės tėkmę, šlaitus ir žinoma Piliakalnio reljefą.
Žinoma, miestelyje yra ir ikimokyklinio ugdymo įstaiga, būtent Kvėdarnos darželis Saulutė, tai yra vieta, kur prasideda daugelio miestelio vaikų pirmoji pažintis su ugdymu, bendruomenė, savarankiškumu. Čia vykdomas ikimokyklinis ir priešmokyklinis ugdymas, o didelis dėmesys skiriamas vaikų įsitraukimui, bendravimui ir visapusiškam tobulėjimui. Nebejotina, kad Saulutė yra svarbi Kvėdarnos švietimo bendruomenės dalis, lydinti mažuosius iki jų kelionės į mokyklą. Apžiūrime ir koplyčią, būtent Kvėdarnos kapinėse stovi medinė koplyčia pastatyta 1860-aisiais. Ji įsikūrusi senojoje kapinių dalyje ir daugiau kaip pusantro šimtmečio yra miestelio sakralinio paveldo dalis. 1934-aisiais koplyčia buvo atnaujinta, o vėliau dar kartą remontuota, išsaugant jos vietą kapinių kraštovaizdyje. Miestelėje taip pat yra įrengtas nedidelis skveras, skirtas šio krašto šviesuoliams atminti. Ir čia stovintis medinis paminklas primena žmonės savo darbais, žiniomis ir veikla garsinusius Kvėdarną, bei prisidėjusius prie jos kultūrinio gyvenimo. Išties tai rami, įdomi atminties erdvė, jungianti miestelio praeitį su dabartimi. XIX amžius Kvėdarnai, kaip ir visai Lietuvai, buvo politinių sukrėtimų ir tautinio sąmonėjimo laikotarpis. 1831 metais miestelį buvo užėmę sukilėliai, kovoję prieš Rusijos imperijos valdžią. Po 1863-64 metų sukilimo caro valdžia ėmėsi griežtesnės rusinimo politikos. Įdomus faktas, kad Kvėdarna buvo pervadinta Konstantinovu ir šis oficialus pavadinimas vartotas iki Pirmojo pasaulinio karo. Tačiau lietuviška kultūra čia neišnyko spaudos draudimo metais 1864-1904 Kvėdarna tapo vienu iš lietuviškos spaudos platinimo centrų Žemaitijoje. Į miestelį ir jo apylinkę slapta patekdavo Prūsijoje išspausdintos lietuviškos knygos bei laikraščiai, o jos platino vietos knygnešiai. XX amžiaus pradžioje Kvėdarna buvo valsčiaus centras, tačiau miestelio raidą ne kartą nutraukė karai ir gaisrai. 1915-aisiais jis smarkiai nukentėjo nuo gaisro, o tarpukariu pradėjo sparčiau atsigauti. Kūrėsi mokyklos, biblioteka, buvo pertvarkomas miestelio centras, pastatytas paminklas Vytautui Didžiajam ir dabartinė mūrinė bažnyčia. Antrasis pasaulinis karas atnešė skaudžių netekčių, o pokariu Kvėdarnos apylinkėse veikė partizanai. Sovietmečio miestelis išliko kaip vietos administracinis ir ūkinis centras, o atkūrus nepriklausomybę Kvėdarna išlaikė savo istorinį brandalį, švietimo, kultūros ir bendruomenės tradicijas. Taigi, Kvėdarna ne tik vieta žemėlapyje, bet ir kelionė į Žemaitijos istoriją. Čia senieji keliai, piliakalnis, bažnyčia, mokykla ir miestelio aikštės pasakoja skirtingų laikotarpių istoriją, susiliejančias į vieną gyvą pasakojimą. O geriausiai tokią vietą pažįsti ne vien skaitydamas datas ar žvelgdamas į senas nuotraukas, bet eidamas jos gatvėmis, sustodamas prie svarbiausių vietų ir pats išmatuodamas istoriją savo žingsniais. Iki kitų prasmingų ir įdomių kelionių po Lietuvą ir ne tik.